sabia que você tinha filmado o Evidor Shinden. Mas esse meu Scott, eu louquei da bora só, esse meu Scott é o Ico. Tai galim pradėti. Susitiksime, kai rasiu vaiką. Dar norėjau pasakyti, kad dabar einu stadioną, nes ten gali būti vaikų. Tikiuosi, surasiu kažką ir galėsiu palvesti ir gerai jie padaryti, nubausti. Taip, jo. Tai stadione radau vaikų, daug labai vaikų, bet tai nebuvo vaikai, kurių ieškau. Tai jo, surasime, kai surasi dar vaikų, tai tada susitiksim. Tai aš dabar esu namuose, kai matai, čia aplinka tokia, kaip ir visą laiką būna apie vidą. Suradau visus, ko norėjau, visų, kurių ieškojau. Ir šiandien užbaigėme šitą video. Jeigu patiko šitas video, pažiūrėk, subscribe. Ir susitiksime kitame video. Viso gero.